Sveiki, brangieji. Su jumis ir vėl laida Surplys ir Gaublys. Legendinis Lietuvos žurnalistas Algimantas Čekuolis kažkada yra pasvajojęs, kad jisai nori, jog eilinis Lietuvos pilietis žinotų apie pasaulį ne mažiau negu eilinis New Yorko gyventojas. Tai aš irgi leidžiu savo pasvajoti, kad norėčiau, kad eilinis Lietuvos valstietis žinotų apie užsienio politiką daugiau negu elitinis konservatorius. Ir šiandien mes pakalbėsime apie labai manieringą užsienio politikos dalyką, tai yra apie ambasadorius. Ačiū Lietuvos prezidentui ir užsienio reikalų ministrui, kad apie tai Lietuva žino labai daug pastarosiomis savaitėmis. Kalbėsime apie tai, kodėl mes vis nesugebame išrinkti ambasadoriaus, kuris galėtų atstovauti Lietuvai tokioje svarbioje valstybėje kaip Lenkija. Gilinsimės į tą įsisenėjusi, chronišką, toksišką prezidento ir užsienio reikalų ministro, jau dabar galime turbūt sakyti, karą. Kalbėsime apie neseniai FTECO vyriausiosios tarnybinės etikos komisijos paskelbtą išvadą apie tai, kad prezidentas ir ambasadorius Bajarūnas pažeidė įstatymą, nueidami pažiūrėti mano labai mėgstamo miuziklo operos Fantomas Londone. Taigi, būkite su manimi, šį kartą pasistengsiu trumpiau. Kaip visada, noriu šiek tiek jūs įvesti į kontekstą. Ir dabar norėčiau papasakoti apie tai, kasgi čia tie manieringi ambasadoriai, iš kur jie radosi ir taip toliau. Pradėkime nuo to, kad būtinybė turėti savo atstovą kitoje valstybėje, kitame teritorinėme vienete, pastebėjo jau senovės graikai, kurie siųsdavo į kitus Graikijos miestus valstybės, į polius savo proksenus arba kitaip tariant pasiuntinius. Tie pasiuntiniai tame kitame mieste valstybėje ir gyvendavo ir tada teikdavo ataskaitas savo miestui valstybei ir taip pat atstovaudavo jo interesams būtent ten, kur ir būdavo nusiųsti. Taigi tokie savotiški pasiuntiniai. Tarp kitko, žodis safir, arabų kalba, reiškiantis mūsų ambasadorių ir reiškia pasiuntinys. Taigi ta tradicija yra jau sena ir tikrai siekianti tūkstantmečius. Na, mūsų įprastas terminas ambasadorius radosi iš senovės vokiečių aukštaičių kalbos ir reiškia iš principo tarna, kaip beje ir ministras irgi reiškia tarna. Ir tokia tvarka galiojo, sakau, seniai, ilgai, tačiau į šiuolaikinę formą išvirto, sakykime taip, renesanso metu Italijoje, ten, kur ir gimė renesansas, tai vėlgi susiskaldžiusi Italija, na, nesusiskaldžiusi, bet nesusivienijusi Italija, siuntinėdavo vieni miestai į kitus savo pasiuntinius arba kitaip tariant ambasadorius. Dabartinę formą, galime sakyti, mes jau žinome ambasadorius nuo 19 amžiaus pradžios, pasibaigus Napoleono karams, kai daugelis Europos valstybių kariavo, įvyko Vienos kongresas 1815 metais, kuris nustatė būtent ambasadorių skyrimo tvarką, privilegijas, imunitetus ir taip toliau. Ir štai nuo to laiko mes galime kalbėti apie šiuolaikinius ambasadorius. Ir galiausiai visiškai sunormino tai, kas yra ambasadorius, tai, kad ambasada yra kitos valstybės teritorijoje esanti siunčiančios valstybės teritoriją, apie imunitetus, kuriuos turi diplomatai, visus kitus dalykus sunormino Vienos konvencija 1961 metais. 1961 šiaip jau pasaulio istorija yra svarbus tuo, kad tais metais pasaulyje radosi didžiausias skaičius naujų valstybių. Taigi ne po šaltojo karo pabaigos, ne po Sovietų Sąjungos griūties, bet būtent 1961 metais. Kodėl? Todėl, kad įvyko didžiulė dekolonizacijos banga ir labai daug Afrikos, Pietų Amerikos valstybių paskelbė nepriklausomybę. Taigi, Vienos konvencija sunormino vėlgi šiuolaikinės diplomatijos ir tame tarpe ambasadorių teisės pareigas, kas tai yra ir taip toliau. Keletas svarbių dalykų. Ambasadorius yra aukščiausio rango valstybės pareigūnas diplomatinis, kuris yra siunčiamas atstovauti valstybei. Jisai tampa oficialiu
valstybės X, tarkime, Lietuvos atstovu valstybėje Y, tarkim, Australijoje. Teritorija, kurioje dirba ambasadorius ir gyvena, yra ambasada ir ambasadoriaus rezidencija paskelbiamos siunčiančios valstybės, tai reiškia Lietuvos teritorija priimančioje valstybėje, tai reiškia Australijoje. Ir mes turbūt atsimename, skaitę, esame galbūt matę filmų apie, na, tūkstančius, pavyzdžiui, Meksikos moterų, kurios yra 9 mėnesį nėščios ir jau prieš pat gimdymą laukia, kol prasidės tas šventas momentas ir tada pradėjusios gimdyti puola į Amerikos ambasadą, nes ambasada yra tos valstybės teritorija. Ir taip gali būti, kad jeigu tau pasiseka pagimdyti Meksikoje Amerikos ambasadoje, tavo vaikas automatiškai gaus Amerikos pilietybę. Tai yra svarbu užtikrinant saugumą, diplomatų saugumą, asmenų susijusių su ta siunčiančia valstybė saugumą ir yra buvęs ne vienas atvejis, vėlgi prisiminkime tokį Snowdeną, Edvardą Snowdeną, kuris nutekino Amerikos slaptus dokumentus, WikiLeaks skandalas, tai jisai vėlgi puolė slėptis į Ekvadoro, paskui Rusijos konsulatus ir vėlgi tuo būdu išvengė amerikiečių sulaikymą. Tai yra svarbu. Kitas dalykas, kas yra svarbu, ir vėlgi tai norminta yra visomis vienos konvencijomis diplomatinėmis, tai yra diplomatiniai imunitetai. Kiekvienas diplomatas turintis diplomatinį pasą, kiekvienas automobilis turintis diplomatinius numerius turi imunitetą. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad policija tavęs negali sustabdyti, tavęs negali apklausti ir panašiai. Ir vėlgi tai yra būtina, na, eikim į paprastus istorinius neseniai vykusius įvykius, tai yra būtina, pavyzdžiui, kai Baltarusijoje visa visuomenė ir tame tarpe diplomatai sukyla prieš režimą, kuris neteisėtai valdo šalį, tai kad tas režimas negalėtų nusukti galvos diplomatam, jie turi imunitetą. Na ir paprastai valstybės tų imunitetų nepažeidinėja. Ką reikia padaryti, jeigu tau nepatinka kažkoks diplomatas? Tai yra persona non grata paskelbimo procedūra, vėlgi numatyta vienos konvencijoje ir taip jau nutinka, kad gana dažnai diplomatai yra paskelbiami nepageidaujamais asmenimis, personomis non gratomis ir išsiunčiami iš šalies. Vėlgi prisiminkim neseną istoriją, mes turim tokius atvejus, kai ypač dažni jie yra, kai Rusijos diplomatai yra identifikuojami kaip šnipai, pasirodo jie buvo ne diplomatai, o elementarų šnipai, ir tada paskelbiami persona non grata ir išsiunčiami iš šalies. Taip jau susiklostė paprotinė teisė, kad paprastai, jeigu valstybė X priimanti valstybę paskelbė kitos valstybės diplomatą persona non grata, ar vieną ar kelis, tai lygiai tiek pat diplomatų ir ta kita valstybė paskelbė persona non grata. Ir dažniausiai apkaltinusi vėlgi tuo pačiu. Jūs mus šnipinėjat, tai ir jūs, reiškia, irgi būsit apkaltinti šnipinėjimu. Tai yra persona non grata principas, apie kurį tikrai daug esate girdėję. Na ir dar vienas dalykas, ką noriu pasakyti, ir čia teorinę dalį baigsime, tai šio laikinėme pasaulyje, kai mes galime vieni kitus matyti per telefonus, per internetą, ypač po COVID pandemijos, kai mes iš visi įpratome nebeišeiti iš savo sofos ar miegamojo ir taip dirbti, bendrauti, kyla vis daugiau klausimų, ar iš vis bereikalinga tokia, na, archaiška, aristokratiška tradicija kaip ambasadoriai. Jie kainuoja, jie užima vietos ir taip toliau, kodėl negalima būtų tiesiog pakelti telefono ragelį paskambinti arba tiesiog per internetinės programėlės bendrauti ir tokiu būdu užtikrinti tą šalių bendravimą. Na, ne. Ambasadoriai, kaip ir iš principo diplomatija, turi tris pagrindinės funkcijas, tai yra atstovauti valstybei, sakykime taip, siekiant, kad tarp valstybių būtų taika, tai vienas, antras yra plėsti ekonominius ryšius, na ir trečias yra tiesiog konsulinės funkcijos arba, na, padėti tavo šalies piliečiams. Tai vėlgi čia toks labai garsus atvejis Lietuvoje, mes žinome Japonijos konsulą Čiūnę Sugiharą, kuris antro pasaulinio karo pradžioje išdavė 6000 vizų, kad žydai galėtų traukiniu per Rusiją pabėgti iš nacių holokausto grėsmės, pabėgti į Japoniją. Taip pat konsulinė funkcija, bet lygiai taip pat mūsų ambasadų darbuotojai, mūsų konsulai išdavinėja Lietuvos dokumentus, pavyzdžiui, Lietuvos piliečiams, eina atstovauti, padėti
atstovauti, jeigu mūsų piliečiai yra sulaikomi, jeigu vyksta teismai, na, žodžiu, užtikrina jiems visokiojopą pagalbą, kurią kviečiu naudotis, jeigu patektumėt į nelaimę kitoje šalyje. Taip man yra buvę, kai mums būnant Paryžiuje, Notre Dame katedroje, tarp kitko, mano mamai pavogė piniginę iš rankinuko su visais dokumentais ir, na, mums reikėjo skubiai gauti kelionės dokumentą, kad galėtume tiesiog parskristi į Lietuvą. Taip kad to, tam yra pasiruošę mūsų diplomatai. Žinom ir nesenų atvejų, kai mūsų žmonės parskraidinami netgi kartais ir čarteriniais reisais, tai buvo per COVID, tai buvo, kai Hamas užpuolė Izraelį. Taip kad tuos darbus diplomatai irgi, na, mūsų daro. Na ir štai įsivaizduokit, kad viskas vyksta tik nuotoliniu ryšiu. Mūsų ambasada kaip Kinijoje uždaryta, diplomatų ne vieno nėra, viskas veikia nuotoliu. Ko gero būtų sunku ir verslo kontaktus mėgsti, ir politinius draugystės aktus kažkokius sudarinėti, na ir tuo labiau ginti mūsų piliečius, kurie gali pakliūti į vieną ar kitą bėdą kitoje valstybėje. Taip kad turbūt nesulauksime to laiko, kai ambasadorius ar mūsų kitus diplomatus pakeis šiuolaikinėmis technologijomis leidžiamas bendravimo priemonės. Na ir dabar pereiname prie netokių aristokratiškų dalykų. Būtent kodėl Lietuva nesugeba išsirinkti ambasadoriaus į Lenkiją. Lygiai taip pat, kaip prieš tai sunkiai sugebėjo išsirinkti ambasadorių į Europos Sąjungą, lygiai taip pat, kaip prieš tai sunkoka buvo išsirinkti ambasadorių į Jungtinės Amerikos valstijas, na ir taip toliau ir panašiai. Tai yra dėl to, kad pirmiausia, tarp mūsų užsienio reikalų ministro ir prezidento susiklostė negeri, prasti santykiai. Tačiau netgi taip nutikus, o taip politikoje būna, bėda yra tame, kad mūsų įstatymuose neaprašyta ši ambasadorių skirimo procedūra. Mes jau 30 keletą nepriklausomybės metų, skirdami ambasadorius, vadovavomės paprotinę teisę. Paprotinę teisę, kuri niekur neprašyta ir kuri yra tokia. Dėl ambasadorius į kažkokią tai šalį kandidatūros turi susitarti užsienio reikalų ministras, premjeras ir prezidentas. Galiu pasakyti, kad ir šioje kadencijoje tai pakankamai sėkmingai vyksta, nes jau dėl 30 su virš kandidatūrų buvo susitarta. Tačiau įvyksta kartais tokios šachmatų terminais tariant patinės situacijos, kai, na, du ožiukai per kalnelį nesueina. Ir tam mes neturime nieko ant popieriaus. Turim tik paprotinę teisę. Toliau jau procedūra yra pakankamai aiškiai aprašyta. Kai prezidentas ir vyriausybė arba užsienio reikalų ministras ir premjeras susitarė, tada pagal Lietuvos diplomatinės tarnybos įstatymą kandidatūra atkeliauja į Seimo užsienio reikalų komitetą. Ir ten gali būti jai pritarta, nepritarta, dažniausiai būna pritarta, ir viskas, toliau lieka formalumai. Užsienio reikalų komitetas pritarė, tada mūsų vyriausybė teikia šį kandidatą prezidentui, prezidentas pasirašo dekretą ir paskiria ambasadorių. Tiesa, dar pagal vėlgi tą pačią Vienos konvenciją, apie kurią minėjau, priimanti valstybė, ta, į kurią mes siunčiame savo ambasadorių, turi išduoti agremaną, tai reiškia sutikti, kad šį asmenį priima kaip mūsų šalies atstovą, bet vėlgi dažniausiai tai būna normalu, greita ir na, problemų nesukelia, ir štai mes turime ambasadorių. Bėda teisinė tuo metu, kai susiklosto toksiški santykiai tarp Lietuvos Respublikos prezidento ir užsienio reikalų ministro arba premjero, yra ta, kad neaprašyta procedūra, kaip jie susitarė dėl tų kandidatų, kurie jau paskui pagal diplomatinės tarnybos įstatymą būna pateikti į Seimo užsienio reikalų komitetą. Tai mes dabar jau tą supratę bandome įrašyti į diplomatinės tarnybos įstatymą tą procedūrą. Ir čia vėl susidurėm su pozicija opozicija, galiu taip pasakyti. Pozicija, konservatoriai, kurie valdo užsienio reikalų ministeriją, labai norėtų, kad į įstatymą būtų tiesiog įrašyta tai,
na, ko jie nori. O būtent, kad ambasadorium gali būti skiriamas tik tai diplomatas, ištarnavęs užsienio reikalų ministerijoje 15 metų, kad tas asmuo kandidatas būtų ne mažiau kaip 4 metus užėmęs vadovaujančias pareigas ir kad tas asmuo bent 2 kartus po 3 metus būtų dirbęs kažkokioje tai mūsų ambasadoje užsienyje. Visa tai yra surašyta ministro įsakyme, taigi tai irgi yra vieša, formalu ir taip toliau. Problema yra tik tai ta, kad, na, ministro įsakymai prezidentui negalioja. Ir būtent tą nori išspręsti konservatoriai, įkeldami visą, sakykim taip, ministro įsakymą į įstatymą ir paversdami tai, na, privalomu visiems. Bėda su šituo variantu yra tokia, kad tada prezidentui surišamos rankos, iš principo įvyksta tai, ko valdantieji ir norėtų, kad jie tiesiog atneša kandidatūrą ir prezidentas tiesiog formaliai yra paskyrėjęs, o jau nebeturi jokios sprendimo teisės, nei ar tinka kandidatas, nei į kokią šalį jis turėtų būti siunčiamas. Aš manau, kad tai nėra geras variantas, nes vėlgi tai sukels dar vieną didžiulę įtampą tarp prezidento ir užsienio reikalų ministro, aišku, kol šiuos postus užims asmenys, kurie tiesiog nesutarė ir negali sutarti. Aš manyčiau, kad įrašyti procedūrą reikėtų daug aptakiau, tai yra tiesiog nustatyti terminą, tą aš esu sakęs, siūlęs jau prieš 2 metus, kad tarkim dėl ambasadoriaus turi būti susitarta per metus ar per 2 nuo to, kai mes, na, žinome, kad mums reikės ambasadoriaus kažkokioje tai valstybėje. Ir trumpai tiesiog aprašyti procedūrą, kad dėl jos turi sutarti ministras, premjerė ir prezidentas. Viskas. Tai dabar vyksta tokios politinės batalijos ir pažiūrėsime, kuo baigsis. Tačiau akivaizdu yra viena, kad, na, nei užsienio reikalų ministrui, nei prezidentui šioje kadencijoje, ko gero, draugiškai gerti kavą, draugiškai šnekučiuotis jau nebepavyks. Ir tai akivaizdu per visą šią kadenciją labai stipriai sužalojo Lietuvos diplomatijos įvaizdį, kuriuo mes iki tol garsėjome pasaulyje. Nuolat besitęsiančio ginčo dėl ambasadorių vinis, sakykim taip, yra tai, kad abi pusės kaltina viena kitą politiškumu. Konservatoriai, užsienio reikalų ministras, užsienio reikalų komiteto pirmininkas kaltina prezidentą, neva tai jis nekenčia profesionalių diplomatų, tų, kurie ištarnavo 15 metų, kurie 4 metus vadovavo ir tų, kurie bent 2 kartus dirbo ambasadose ir nori į ambasadorių postus susodinti savo žmonės. Na, mėlyjei, statistiškai žiūrint, tai nėra tiesa, kadangi, kaip jau sakiau, 33 iš viso ambasadoriai buvo paskirti šioje kadencijoje, iš tų 33 tik tai 3 pasiūlė prezidentas, o ne užsienio ministras įvykdęs tą atranką. Ir tie iš tų 3, na, tai buvo ambasadorius prie Šventojo Sosto, tai buvo ambasadorius Japonijoje, japonistikos ekspertas, ir tai buvo ambasadorius prie Europos Sąjungos. Taip pat iš tų 3 ambasadorius prie Europos Sąjungos buvo užsienio reikalų ministro politinio pasitikėjimo viceministras Arnoldas Pranckevičius. Neabejotinas profesionalas, vienas geriausių Europos Sąjungos žinovų Lietuvoje, tačiau taip gavosi, kad nesutariant dėl kitų kandidatūrų, prezidentui teko pasiūlyti užsienio reikalų viceministrą, na ir aišku, ministrui pritarus, mums užsienio reikalų komitete taip pat prabalsavus už, jisai išvyko dirbti. Taigi, procentaliai tai yra tik tai 10%, kuriuos pasiūlė prezidentas, paskiria jisai visus. Taip kad, na, kad ir kaip būtų bandoma sakyti, kad prezidentas nori prastumti visur savo kandidatus, tai tiesiog statistiškai nėra tiesa, nes, sakykime, tik tai 10% yra pasiūlyti prezidento ir šiaip jau į tas pozicijas, kur tikrai reikėjo labai stiprių, na, būtent konkrečios srities, ar tai būtų Japonų kultūra, pasaulis, ar tai būtų Vatikane visa, na, krikščioniška, sakykime taip, plotmė išmanimas. Ir ten išvažiavo labai aukštos prabos mūsų religijos meno tyrėja Sigita Maslauskaitė. Tai va.
Taigi tas kaltinimas kaip ir nevisiškai atitinka tiesą. Iš kitos pusės ministra užsienio reikalų, kuris atėjo su šūkiu, kad jisai skaidrins diplomatinės tarnybos atrankas, irgi galima apkaltinti šiokią tokią politiką, kadangi anksčiau iki jo ambasadorių atrankoje užsienio reikalų ministerijoje dalyvaudavo atestacinė komisija, į kurią įeidavo ne politinio pasitikėjimo karjeros diplomatai, profsąjungos atstovai, darbo tarybos atstovai, aišku, įeidavo ir politinio pasitikėjimo. Dabar, jeigu mes skaitome užsienio reikalų ministro įsakymą, realiai ambasadorius atrenka vienas asmuo - ministras. Taigi, sakyti, kad tai nėra visiškai apolitiška, na, irgi yra. Yra. Taip kad apskritai iš principo turbūt nėra gerai, kai kažkas atrenkama vienasmeniškai. Taip, ministro atrankoje rašyta, kad jis gali pasitarti su savo kanclere ir viceministrais, bet jie irgi yra politinio pasitikėjimo. Taip kad ta ministro aprašyta tvarka, jinai yra nebloga, tačiau irgi dar gali būti koreguotina. Ir viską galima koreguoti, jeigu turi sutarimą. Tai vėlgi priminsiu jums, gerbiamieji žiūrovai, kad Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjunga, matydama tą įtampą tarp prezidentūros, vyriausybės ir užsienio reikalų ministerijos, prieš keletą metų siūlė sėstis visiems prie stalo, kalbėtis ir mes tikrai buvome susirinkę, dalyvavo ten ir Žygimantas Pavilionis, ir Eugenijus Gentvilas, ir Ramūnas Karbauskis, ir Asta Skaisgirytė, prezidento vyriausiai patarėja, ir būtent jinai atsinešė prezidento pasiūlymą, kad gal atnaujiname, pasirašome partijų susitarimą dėl užsienio politikos. Tai, na, mes valstiečiai geranoriškai norėdami, kad tai įvyktų, paruošėme pirmą draftą, man teko prie jo dirbti, paderinome su prezidentūra ir buvo pasiūlyta visom partijom. Tada, aišku, atsirado labai daug įsižeidusių, prie ko čia prezidentas, prie ko čia surplys ir jo gaublys. Ir mes pradėjom tą susitarimą rengti nuo nulio, bet gavosi taip, kad jisai po šią dieną yra nepasiektas, kadangi, na, panašu, kad sutarti nėra didelio noro. Nes jau kai beveik buvome sutarę, Gabrielius Landsbergis pareiškė, kad apskritai Lietuvoje reikia pirmalaikių rinkimų ir, na, tada jau susitarimas dėl užsienio politikos buvo palaidotas dar negimęs. Tai mes nuolat matome, kad tai, kas akivaizdu, kas lengvai pataisytina, kaip, pavyzdžiui, ambasadorių skirimo tvarka, būtinai įgauna kažkokių tai keistų nenorų susitarti, negalėjimų ir taip toliau. Ir, na, panašu, kad šitoje kadencijoje tas tandemas Landsbergis Nausėda negalės veikti kaip tikras tandemas ir, na, teks laukti naujos kadencijos, kol pagaliau turėtų susiklostyti geri santykiai tarp prezidento ir vyriausybės ar užsienio reikalų ministerijos. Tiesiog vėlgi dar kartą noriu priminti, kad tai nėra tik tai konfliktas dėl ambasadorių skirimo, jisai turbūt prasidėjo nuo to, kad konservatoriai tik laimėję rinkimus pradėjo bandyti išstumti prezidentą iš Europos vadovų tarybos. Tada kilo tas susivėlgi priešinimas dėl taivaniečių atstovybės pavadinimo, kai prezidentūra laikėsi nuoseklios atsargios pozicijos, kad, na, ramiai, mes tikrai galim priimti atstovybę, bet neturėtume savo pavadinimu erzinti Kinijos. Tada vyko šią vasarą NATO viršūnių susitikimas Vilniuje, kur vėlgi prezidentūra ir užsienio reikalų ministerija stumdėsi, kas yra didesnis Lietuvos mylėtojas ir kiek mes čia turėtume užlaužinėti rankas amerikiečiam ir kitiems savo sąjungininkam. Tokiu didžiausiu gal atpirkimo ožiu tapo mūsų ambasadorius prie NATO, Deividas Matulionis, kuris tiesiog nebeišsiteko tarp abiejų ponų nurodymų, ką reikia daryti, o to vieningo nurodymo taip ir nebuvo, nors Seimas buvo priėmęs rezoliuciją, kokie yra mūsų prioritetai. Na, tada mes turėjom tą juokingą situaciją, kai Gabrielius Landsbergis, kuris pasitiko atskridusi Ukrainos prezidentą Zelenskį prie lėktuvo, kuris paskui vakare susitiko su juo kaip vyriausybės narys, bet kažkodėl, na, patempęs lūpą verkė, kad prezidentas, matote, nepakvietė jo į pietus su prezidentu Zelenskiu, nors ten buvo pakviestas ministras Anušauskas, kadangi, na, kalbėta buvo apie ginklus iš principo. Na ir toks galbūt dar ne visiškai viešas dalykas, bet paskutinis
vėl to pasistumdymo elementas yra tai, kad mūsų prezidentas išvyko į Europos vadovų tarybą vasario pirmą dieną ir ten nebuvo delegacijai vietos, nebeliko užsienio reikalų viceministrų dirbančių su Europos Sąjungos reikalais. Tai vėlgi toks, na, nežinau, neskanus kadrylis. Ir tai tikrai nekvepia tą aristokratišką diplomatiją, kurią mes norėtume matyti. Na ir galiausiai šios savaitės naujiena yra vyriausiosios tarnybinės etikos komisijos išaiškinimas, kad prezidentas ir ambasadorius Jungtinėje karalystėje Bajarūnas pažeidė tarnybinę etiką, kai nuėjo už ambasados pinigus į miuziklą operos Fantomas. Prezidentas per daug paaiškinimų nepateikė, jis tik tai paaiškino, kad jis vykdė pareigas. Ambasadorius Bajarūnas vėlgi bandė paaiškinti, kad tuo metu ten Londone, kadangi vyko karaliaus Karolio III inauguracija, buvo daug lyderių pasaulio ir jie lyg ir tikėjosi tame miuzikle susitikti ir neformaliai pabendrauti su kitų pasaulio valstybių lyderiais. Na, nenoriu smerkti, nenoriu teisti, nenoriu aiškinti ir aiškintis. Manau, kad tikrai reikėtų pateikti daugiau informacijos. Manyčiau, kad turbūt į miuziklą reikėtų vaikščioti už savo pinigus ir na, ambasadorius lygiai buvo pareiškęs, kad jis gražino tos pinigus į ambasados biudžetą, bet tada vėl liktai dabar jau, na, žodžiu, reikėtų daugiau informacijos, gal tik tiek noriu pasakyti. Bet kas mane glumina eilinį kartą šioje situacijoje, tai yra, kad vyriausiai tarnybinės etikos komisija nemato visiškai jokios rizikos, jokių nusižengimų etikai, kai mūsų Seimo futbolo rinktinė 11 Seimo narių su dviem Seimo vicepirmininkais važiuoja į Taivaną. Ir keletą dienų ten nuskridę už Taivano nupirktus verslo klasės bilietus, gyvena gerose viešbučiuose už Taivano pinigus, grįžta ir paskui garsiai toliau pykstasi su Kinija. Tai mano galva ir tą rašo kai kurios užsienio politikos teorijos knygos, tai tiesiog yra dolerių diplomatija, taip neturėtų būti, bet, sakau, kaip kažkada ministro Narkevičiaus kotletai mums yra labai jautru, kaip dabar operos Fantomo bilietai mums yra labai jautru, kažkodėl 11 asmenų delegacija už svetimo valstybinio darinio ar kvazi valstybinio darinio pinigus mums atrodo visiškai ok. Tai mane tiesiog glumina. Gal tik tokį vertinimą ir galiu pasakyti. Na ir dėl ambasadoriaus Bajarūno, tai vėlgi ministras Landsbergis jau pareiškė, kad jis tikrai neturėtų grįžti į Londoną, bet aš manau, kad esminis momentas yra tai, dėl ko ambasadorius buvo sugražintas. Tai yra įtarimai mobingų, įtarimai nepagarbių elgesių su darbuotojais, bet tam, kad ambasadorius būtų atšauktas šiuo pagrindu, reikalingas urmo išsamus tyrimas užsienio reikalų ministerijos. Kažkodėl užsienio reikalų ministerija nenori to tyrimo atlikti. Motivuodama, kad na, saugo tuos darbuotojus, kurie ten Londone pasiskundė. Taip, aš suprantu, kad situacija buvo negera, klimatas buvo negeras ir tikrai ambasadorius Bajarūnas padarė klaidų. Bet tuos asmenis, kurie pasiskundė, man atrodo, reikia gerbti, o ne pasmerkti ir galų gale juos galima vykdant tyrimą įslaptinti. Ir tada tą tyrimą atlikti. Kodėl nenorima atlikti to tyrimo, o šiai dienai lieka paslaptis. Kuri vėlgi kartais veda prie to, kad ministras Landsbergis įsivaizduoja, kad kuo dažniau ir kuo pikčiau jisai kandžios į kulną šalies vadovai, Gitanui Nausėdai, tuo stipresni bus aukštesni konservatorių reitingai. Deja, pažiūrėjus į apklausas, taip nėra. Prezidento reitingai auga. Manyčiau, kad šio konflikto pasekmėje konservatorių reitingai vis dar tebe ieško dugno. Tai šią gaidą ir baigsiu laidą apie ambasadorius. Iki kito karto.